Esam beveik Lietuvos vidury, Nemakščiuose. Esam kažkur tai girdėjęs tokį pavadinimą. Tai yra Raseinių rajone, netoli Raseinių, stovintis miestelis, turintis baisiai įdomią istoriją. Iš kur pavadinimas toks Nemakščiai? Mums tai makštys visokios pasirodo, ne? Viena legenda pasakoja, kad tai yra buvo žemaitiškai namiukštis ir iš to išsivystė Nemakščiai. Kiti galvoja kitaip, kad galbūt čia buvo Nemokšas. Panašiai galvoja ir apie Panevėžį, kad tam žyviot Nevėžį. Bet legendos darbo tvarka. O dabar, kada atsidūrėm čia pat, Lietuvos beveik centre, reikia nusimti kepurę. Kiek iš čia kilo garsių žmonių, apie kurias net patys Nemakštiškiai nežino. Bažnyčia mums yra tik pretekstas priminti, kad pavyzdžiui, pasaulio raketų pradžią davė Raseiniškis. Toliau, pirmasis aštuonratį automobilį idėją suprojektavo iš Nemakščių kilęs irgi bajoras mūsiškis. Sužinojau, kad pirmoji lietuviška markutė irgi iš to paties krašto ir staiga žiūri. Tokie pat žmogeliukai kaip mes. O prašau, Lietuvai davė ne tik tai, kuo mes stiprūs kaip lietuviai, bet ir pasaulinio lygio klavišus, kurios kitos tautos groja, bet nesupranta, kad tai mūsų, nenoriu sakyti, Raseiniškių kūrinys. Štai kokiam gražiam krašte mes esam. Pasakysiu paslaptį. Tai, ką aš šnektelėjau, tai tik gabaliukas tų protingų ir gerų žmonių, kurie vibravo mūsų lietuvėlė širdyje. Tačiau už nugaros mūsų tema. Būtent Nemakščių bažnyčia. Kada pirmoji bažnyčia pastatyta, nemakštiečiai biški ginčiasi, bet oficialiai 1580 metais jau yra jį konsekruota ir kelius kartus įkeitėsi. Man už nugaros stovi šiuolaikinis kūrinys. Jis buvo palaimintas statyta apie 1992 metus, atsirado įvairūs klaustukai, taip toliau, bet išaugo mūras, kurio stilistika man sunku pasakyti, bet jaučiam joje ir jėgą, ir raumenis, ir intelektą. Apie tas visas smulkmenas papasakos Nemakščiuose gerai žinoma asmenybė Lenas Tamulevičius. Ir muziejininkas, ir kraštotininkas, ir inteligentas, ir savas tarp savų. Nekomentuosiu. Einam dabar pas jį. Šiuo metu randamės Nemakščių šventoj vietoj, kur buvo laikinai pastatyta bažnyčia, nes per karą Nemakščiai visi nudegė, sudegė ir gražuolė mūsų medinė bažnyčia. Todėl toj vietoj buvo pastatyta medinė nedidukė bažnyčia. Ir ta bažnyčia būtų buvusi iki šių dienų, bet kadangi iš Nemakščių kilimo kunigas Petras Butkus, jo vardas Petras ir sako, kad tai ola, ir jo buvo svajonė atstatyti sudegusią bažnyčią, jo svajonė įsipildė, jis yra fundatorius naujosios bažnyčios mūsų, ir atstačius naują bažnyčią, šita bažnytėlė liko kaip ir nereikalinga, jo nebuvo meldžiamasi, todėl buvo daug nemakštiečių, reiškia, kalbų, kad vieni nereikalinga bažnyčia, kiti, kad ta bažnytėlė reikalinga palikti, bet reikia padėkoti vis tiek kunigui, reiškia, Šlepavičiui, Stanislui magistrui, kad jis nutarė ją, reiškia, nugriauti, kadangi matė, kad tvarkyti jos neverta, ir subūrė nemakštiečius, ūkininkus, gyventojus visus šitam gražiam įamžinimui šitos bažnytėlės. Todėl padedant visiems nemakštiškiam, vietiniam ūkininkam, suvežė iš laukų akmenis ir per 3 metus buvo pastatytas šitas gražus lurdas. Ir čia, kur dega dabar žvakutės, tai šitoj bažnytėlėje stovėjo altorius
ir buvo eilę metų meldžiamasi iki 92 metų. Stovim mūrinės bažnyčios, nenoriu sakyti bažnytytės, interjere. Pasižiūrėkit, bažnyčia pagal visas taisyklės suprojektuota ir mes čia jaučiamės Dievo namuose, savo namuose. Trinavė labai gražiai, pasakyčiau, šiuolaikinėm plokštumom dekoruotas kolonas, leidžiu savo pasakyti šituos atramas. Keista, jeigu žiūrėti istoriškai, altoriaus kaip tokio pošnaus nėra, bet iškilmingumas, netgi varpų ar vargonų muziką mes jau dabar girdim. Ir reikia pasakyti, kad Petras Butkus, architektas, turėjo Dievo dovaną ir mes labai gerai jaučiam šitą mastelį. Reikėtų dar atkreipti dėmesį į spalvinį sprendimą, kada viršui įvestas šviesiai pilkas, nenoriu sakyti pilkas, žydras ir nenoriu sakyti žydras, o tas spalvinės atspalva kartu gražiai susišaukė su šviesia mediena. Kiekvieną iš tų smulkmenų aiškinti neverta, todėl kad patys nemarščiai spinduliuoja dar žymiai didesnė ne tik žinijos, bet ir poezijos svarba. Ir apie visą šitą dalyką vienam žmogui sunku pasakoti. Bet antras žmogus pasakos toliau. Pradėjau šitą ekspoziciją rinkti, šventą ekspoziciją, kuriai ateityje reikės skirti daugiau dėmesio, gal net atskiro kambario, kad jinai atrodytų iškilmingesnė. Ir pradžia buvo va šita nuotrauka papuolusi, tai prieš karą daryta, atvažiavusi graži mašina. Ir paskui aš pradėjau ieškoti, kas joje pavaizduota. Nugi, labai graži nuotrauka ir labai puikų žmonės joje stovi. Tai centre stovi kunigas Butkus su gėlių puokšte ir šalia stovi Julius Danauskas. Reiškia, mano mamos dėdė. Jie prieš karą, čia būtent šitoj nuotraukai pavaizduota, mašina atvažiavusi, juos išveža prieš karą į Vokietiją pasitobulinti bažnytinių mokslu ir užėjus karui jie pasitraukė į užsienį. Kunigas Danauskas Julius pasitraukė į Belgiją ir įkūrė lietuvių bendruomenę Belgijoje, kuri dar gyvoja iki šiol, šelpia karo pabėgėlius ir daug gerų darbelių. O kunigas Butkus sunkiais keliais papuola į Australiją, Australijoje kunigauja, krikštyje vaikus, šventina visus ir jo kaip ir varde parašyta, kad Petras, jo svajonė atstatyti Nemakščiuose sudegusią per karą bažnyčią kartu su miesteliu. Ir kadangi vardas Petras yra uola, jo noras atstatyti tą bažnyčią sudegusią medinę gražę neišblėsta, jis eilę metų renka pinigėlius, daro gerus darbus, rašo knygas, kuria eilėraščius, Anglijos karalienės apdovanotas pirmasis lietuvis kryžiaus to ordino ir Sidnėjų įkūręs lietuvių kapines, toliau sukūręs bendruomenės. Ir 92 metais jisai praveda Nemakščiam pinigėlius ir yra fundatorius šitos gražios akmeninės bažnyčios. Jeigu ne kunigas Butkus, mes turbūt dar būtumėm jėje melstis į seną laikiną bažnytėlę medinę ir sudegusios vietoj dar būtų dabar turbūt beržynas. Kai mes vaikai atsimenam, dar eidom pagrybauti tam beržinėlį. O atsirado šitokiam žmogui mūsų nemakštiečių pasididžiavimui, šita bažnyčia buvo atstatyta. Ir mes dabar jie didžiuojamės. Ir statant bažnyčią, kunigas Butkus buvo pasimirė ir parlaidotas į Nemakščius. Ir dabar jis ten šventoriui yra palaidotas. Kaip minėjau, bažnyčia naujai pastatyta,
visiškai pakeitė landšaftą. Tačiau keletas sentimentų iš prieškarinės bažnyties išlyko. Tai yra šita Kristaus ir Marijos skulptūra. Ir atkreipkite dėmesį į šitą koplystulpį. Primityvas, bet labai labai lietuviškas ir pakartytosiu dar žodį labai. Ir rangytose spinduliukose ir savo proporcijose, nors atrodo iš akmens, iš betono tokie dalykai mums neįprasti. Įprasti. Einam toliau. Dar kartą džiaugiuosi už šitą mano surinktą ekspoziciją. Ir ekspozicija to nesibaigė, nes Petras Butkus knygoje prieš karą tautų šventovėse aprašo, kaip Nemakščiuose buvo švenčiamos gražiai Velykos, kaip buvo mušami Velykų būgnai, girdėdavosi labai toli, kaip buvo vaidinamas jo dėdės vaidino šventą lėlių teatrą, buvo pagamintos lėlės, tai vėlgi galima sakyti, kad Nemakščiai yra lėlių teatro, nu, kaip ir pirmasis atsiradimas, nes lėlių teatras buvo rodomas Nemakščiuose turbūt pirmą kartą ir po to jau tik tai lėlės buvo šventieji, angelai, avinukai visokie, gaila, kad jų neišliko. Aš dar atsimenu mokykloje besimokant, istorikai važiavo į Nemakščius, ieškojo tų lėlių, klausinėjo, gal kas turi pas senelius susilikusius, bet matomai, kai degė bažnyčia, sudegė ir visos šventos statulėlės. Reiktų šito muziejaus dalį paskirti ir Antanui Kazimierui Rimkui, nes sunkioji dalis turbūt atiteko jam, statant Nemakščių šitą gražią bažnyčią. Jis buvo ir statybininkas, ir architektas, ir pats kuravo brėžinius visus, ir net žemė sudegusia po bažnyčios išvežė į kapines ir ten supylė kaip tokį piliakalnį. Nu, nenorėjo, kad kažkur kažkas viskas dingtų. Tai čia muziejuje ir galite rasti jo tą laikotarpį, kada jis kunigavo Nemakščiuose. Tai du čemodanai pilni atviručių linkėjimų žmonių surišti, jo darbo drabužis vienuolio, su tokiu jis yra pat ir palaidotas Kaune vienuolyne. Tai matot ir kryželis jo asmenis, ir knygų yra, ir va trys mazgeliai, tai atsidavimas Dievui, skaistybė, ir taip toliau. Viskas byloja apie šito žmogaus pasišventimą bažnyčiai ir jo visi kryželiai suvežti čia, nu, patys geriausiai tie linkėjimai, jo albumai. Smagu, kad vartant jo asmeninius daiktus, randam daug Nemakštiečių, randam visą bažnyčios istoriją, kaip jinai buvo statoma, kas ją šventino. Nu, tokie vat malonus vaizdai suteikia stiprybės ir muziejai, ir Nemakščiam, ir man smagu, kad aš juos galiu laikyti rankose, turėti muziejai ir kitiem rodyti. O dabar pasižiūrėkite senovinę nuotrauką iš 1916 metų. Pasižiūrėjot, o dabar pasižiūrėkit į šitą kūrinėlį. Tai yra tas pats kūrinėlis, tačiau per savo laikais trupučiuką pakitęs. Bet man vis tiek malonu, kad gyvenimas ėjo audros gaisrai, o tautodailė, mažo architektūra išliko savo dvasia, savo išmintingumu.